Cybet. Lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, krepšinis neskaitytojai, mūsų visą hebrą apsilankė iš tos studijos, aš paskutinę realiai esu. Tai reikia pakrikštyti, krikštų turim Laimoną Kisielių. Sveiki. Kaip tu? Kaip atostogos? Gerai, gerai, gerai. Yra ir be krepšinio veiklos, tai tiesiog toksai šiek tiek poilsis, šiek tiek veiklos. Tokie, nėra tos, sakykim, kasdienės krepšinio rutinos. Tai kiekviena diena atneša vis kažką naujo. Kuo užsiimi? Kuo užsiemu? Tai užsiemu kavos darymų rytais, užsiemu šiek tiek padedu su remontais tiek mamai, tiek savo objektuose ir tiek, ir vakarais krepšinis. Tu toks prie darbo, ne? Ta prasme, nesi tas baltarankis, kur čia, ar ten, kuriam nelabai sekasi daryti kažką? Tikrai nesu, ir kažkoks auksarankis, bet vieni sienai kalčių, reikalų tai. Bet kažko rimčiau ten ne, leidžiu profesionalam tą daryti. Nesi, ko nors pridirbęs iš galvojimo, kad gali padaryti, bet po to žiūri biškį. Ne, gal nesiemu tokių darbų, kur žinau, kad gali reikėti taisyti, tai. Ne, pridirbęs, ne. O turi biznį kažkai nekilnojamą turtą? Turim nekilnojamą turtą, tai ta, nežinau, ar tai gali padaryti, pavadinti bizniu, tai tiesiog, nuoma. Tai ir Klaipėdui to užsiemam, tai turim vasarą trumpalaikės nuomos, kelis objektus, o žiemą, kada šalčiau ilgalaikę nuomą paleidžiam. Tai biškį savo gyvenimą neužsitikrinęs esi per karjerą bent kažkokį ateitį. Taip. Tai čia toks džiaugiuosi, kad pavyko tą pasiekti, kad nesu priklausomas nuo kito darbo. Tai tuo su žmona džiaugiamis. Džiaugiuosi, kad nedabar netilnojamo turto užsipirkai nedabartiniam kainom. Na, jeigu neturėčiau kur gyventi, reiktų pirkti. Čia tas, žinot, kai perki savo, nėra skirtumo, kada perki. Bet jeigu perki investiciją, turbūt nelabai variantas. Jeigu perki investiciją, reikės ilgiau palauk, kad jinai atsipirktų kažkada anksčiau ir vėliau. Pasportuoji dabar kažkiek ar nelabai? Nu, kaip atrodo? Normaliai atrodo. Sakykim, kad sportuoju. Sakykim. Nu, neprarandu fizinės formos, sakykim, taip. Bet kamulio nelabai, ne? Ne, kamulio dar neliečiau, laukiu, kol kokie kolegos, su kuriais Vilniuje sportuodavom, baigs sezonus savo ir galėsim prisijungti sportavimą. Kas šiaip tavo šaikas, su kuria vasarom sportuoji? Vasarą sportuodavom su rinktinės vyrukais, tai Osvaldas Olisevičius, Gytis Tradzevičius, Margiris Normantas, Donatas Sabeckis. Tai va tie tokie Vilniovskai. Bijau, kad kažko nepaminėjau, tai tikrai primins vasarą sportuojant. Kuo šiaip, kaip planuoji leis likusią vasarą? Ar tos, kur mėgsti labiau patingėti prie baseino pagulėti, ar tu tokios aktyvės pramogas labiau pripažįsti? Aš šiaip ir taip. Reikia kažkaip derinu, kad sakykim, na dabar važiuosim atostogauti. Iš 10 dienų tikiuosi, su žmonai bus kokios 3-4 dienos, kur galima bus tiesiog išsidrėpti kur angulto, o likusias pakeliauti, pažiūrėti, pamatyti. Mėgstam tą tokį balansą gyvenime. Į kokią šalį planuoji? Į Graikiją, į Kretą važiuojam. Kretą ir plus Santorinį tą tokį. O, tai turistinė tokia. Tokia jo, ir šiek tiek ir to, šiek tiek to. O, tai fainai. O tu šiaip, aš galvoju, kuo tu daugiau gyveni, kuo daugiau tų šalių matai, išrankumas didėja tam, ko tu nori pamatyti, ar vis tiek, ar nelabai. Nes randa taip, kad poreikis, kad gal kur nors toliau, žinai, ten Pietų Amerikos, Azijos, taip toliau. Nu, gerai, sakykim, su Pietų Amerikom tai atsiranda tas, kad negali savaitai važiuoti tenai, ne? Nes, sakykim, jis 2 dienas sudeginė ant kelionių. O aklimatizacijai dar padeginė? Jo, ir mums tas, sakykim, krepšininkam nelabai tinka tas variantas, nes, vasarą, jeigu nori kažkur važiuoti į Pietų Amerikas ar į kokias Meksikas, ten oras yra ne tas, kad nori plus 35 ir vaikščiot, žiūrėt kažką, ne? Tai mūsų tas
čia mano, be, nu, mano asmeninė nuomonė, kad nu, geriau važiuot kažkur arčiau ir tiesiog daugiau laiko praleist ne oro uoste ar lėktuvė, o kažką, kažką lankant, kažką žiūrint. Mm. Tai tas toksai sumažėjęs tų šalių, ne, kažkur, kur tu, nu, vėlgi čia mums kažkas, kas, kas nori keliau gali ir... Ir į Antarktidą nuvažiuot savaitėj, bet mes renkamės tą kažkur kad arčiau, kad tiesiog ant kelionės neišeitų daug laiko. Nevykus kelionį nesi turėjęs kokių? Nevykus kelionį. Pamenu, kur Tinaitis repasakojas nuvažiavo kažkodėl į Ibizą. Nelabai ten turėjo daug kavėjį. Ai, ne, nežinau, aišku, tokių, ko, ne, nežinau, nu, aišku kažkaip, ko tikėjus, bet nu... Kaž, nu, ne, esam turėję tokių, esam turėję, kur tiesiog nuvažiuoju ir tikėsi kažko labai gerai, bet to nėra, sakykime, Malta va keliaujant kažkaip, bet buvom kartu va, su dar dviem, sakykime, krepšininkų šeimom, tai vieniem labai patiko, kitiem nepatiko, tai va tiesiog, o šiaip tai važiuoju, nu ką, ko tau ten reikia, saulės, baseino, jūros. Mm. Ekstrapalės pramogas šiaip mėgsti ar nelabai? A, ne. Kažkaip nėra tekę daryti ekstremalių kažką su... O tu galėtum, pavyzdžiui, be kontrakto būdamas vasarą, ar dėl savisaugos nelabai? Gal dėl... Nu, vis tiek, vasarą ką, nu, slidinėt nelabai važiuosi, nu, kažkaip nu, netas atrodo, nu, nesinori, kai vasarą saulė šviečia. Nu, aš šiaip esu toks vasaros žmogus, tai man ne, slidinėt nesu buvęs, nes, na, vieną nemoko, antrą, nu, nežinau, ant ragučių nebent moku, bet... Ant pašikniuko nuo kalno. Tai gali būti pavojinga. Bet jo, kontraktas yra rašytas, sakykime, nu, jeigu esi vasarą būdamas turi kontraktą, nu, nelabai gali sauliaisi tokius. Nu, tiesiog, nu, rizikuoji to, kas, sakykime, vienas kitas nusileidimas nuo kalno gali kelio raišius kainuoti. Ne? Jeigu plius, tai jeigu tu dar nemoki to daryti, tai... O kas iš kitų ekstremalių, nežinau, kas parašiutų šoknėti ar ten dar kažkai... Mm. Nu, ne? Nežinau, su parašytu gal drąsiau būtų šok, negu oro balionų skris, mano taip nuomonė. Nežinau, čia tokia esu susidaręs, žinau, kad tai nėra kažkaip tai ten teisingo, o taigi ten tu nieko, žinai, laisvo oro skrindi, bet, nu, tipo, oro balionų, tai tu ten vietoj nieko, tik tai vaizdu žiūri. Bet kažkaip, nežinau, turiu susidaręs tokią, kad geriau šokčiau su parašytu, negu oro balionų skrisi. Bet ne dėl baimės, nesimi tiesiog, netraučiu. Gal oro balionų yra šiek tiek ta baimė, nežinau, atrodo, kai aukštesnis žmogus esi, to atrodo, kad ten tas bortelį, vėlgi aš nesu skridęs, tai tas atrodo, kad bortelis plaukos apdegins. Viena baimė, antra, kad tas bortelis yra, nu nežinau, jis aukštas turbūt yra, ten taip lengvai neiškrisi, bet... Ai, tau dėl to? Jo, bet, nu, aš suprantu, kad neiškrisi, bet vis tiek, vat, kažkokia tokia, nežinau, gal vaikystė yra teko girdėti, kai Vingio parke ten kažkuris vienas, nežinau, kas ten buvo, ar jisai aktorius, ar kas iškrito iš oro baliono ir... Straumavo tave istoriją. Jo, kažkaip ta istorija, nežinau, vaikystė atsimeniau, kažkaip galvoju, tokį, va vieną išgirsti ir vat visam gyvenimui pakeičia, kad ne, nors ten galbūt buvo kažkas, nu, atsitikimas koks netikėtas ir tiek. Biški gal persisvėrė. Nežinau, to galo istorijos ten, ar pasikėlė su virve kažkokia ten istorija, labai seniai. O šiaip kontraktuose punktais būna įvardinta, ko tu gali nesimti, ar tiesiog įvardinta abstrakčiai, taip kaip kažkaip nieko konkretaus? Nu, konkrečiai, nu kaip, konkrečiai tu visko gal kiekvienos atskirai neįvardinsi, bet yra, žinau, su slidinėjimu yra, su važinėjimas motociklu yra... kaip tiksliai pažodžiui dabar nepasakysiu, reikėtų atsiverst, bet yra tie punktai rašomi, kad nu, klubai irgi turi apsisaugot, kad nu, žaidėjai negali taip į kairę į dešinę nuspręs, kad jie nori taip laisvalaikį savo leis, kada jie priklauso, sakykime, nu, turi kontraktą su klubu. O nematės tokių komandos draugų, kurie mėgdavo vat, kažką ekstremalaus ir taip iški paslapčia kartais, ar ten ant kokio motociklo ar dar ant kažko pralėkdavo? Aš spėčiau, kad tie, kas važinėjo, sakykime, yra tekę matyti, kurie važinėjo motociklų, bet aš manau, arba jie gauna prieš tai leidimą iš klubo, kad, nu, tas, sakykime, ar ten sezono metu, aišku, sezono metu tai žiemą nevažinėsi šiaip su motociklu, nes, nu, turbūt nėra labai smagu per ledą ant dviejų ratų slyst. Bet nežinau, kas iš ekstremalius paspirtukų važiuoja dabar. Bet, irgi negali. Ne, gal su paspirtuku gali, nus paspirtukas kas. Nu, dviračio, sakykime, ta forma. Ta, žiūrint, kaip važiuosi dar čia. Žiūrint, kaip važiuosi, bet aš manau, vis tiek paspirtukas traktuojamas kaip dviračio. Nu, kaip matyti, jo. Jo, tokia. Bet neturi kažkurių dalykų, kur dabar galvoju, baigsiu karjerą, ką negalėjau daryti tą vaičią.
Ne, nedarydavau. Ne, iš tų, kur nurauta galva daryti kažką. Ne, kažkaip dabar tai paklausiai, net nepagalvojau, ką čia reikėtų. Ne, nėra kažkaip, ne. Ramus. Jo. Kaip tavo sezonas šiaip? Kaip dabar praėjo laiko, rezumuotum viską, kas su Jono vadu veikėt? Sezonas, manau, geras. Aš manau, jeigu prieš sezoną, sakykim, paklaustumėt, na, bet ko iš, sakykim, ar komandos vadovų, ar aplinkinio, ar tų pačių fanų, ko tikisi, sakykim, iš ateinančio sezono ir dabar parodytumėt, kokia buvo to sezono, sakykim, rezultato pabaiga, ne taip, kaip ten, sakykim, varžybos užbaigėm, bet rezultato pabaiga, manau, būtų daugiau patenkintų negu nepatenkintų. Tai, manau, su tuo, ką išspaudėm sezoną per sezoną, likti ketvirtiems, sakykime, reguliariam. Play-offas, aišku, visi norėjo turbūt geresnio pasirodymo. Ta prasme, čia tiek žaidėjai, tiek staffas tikėjosi, kad, sakykime, labiau pasipriešinsi mane Šiauliams. Bet, manau, visumoje turėjom gerą sezoną. O kas nutiko, kad prieš Šiaulius normaliau neišėjo pasirodyti? Nes tikrai nėra taip, kad jūs labai lygiai kažkaip skirtosi. Ne, manau, lygiai gal nesiskiria, tiesiog tas pats matchupas mūsų su jais, jiem buvo, nu, sakykim, viso sezono, jeigu mes ten tris varžybos su jais turėjom ir būdavo vienose varžybose vienas pas juos iššauna, kitose kitas iššauna ir taip kažkaip ne, kaip turėjom mes komandų, kur tiesiog mes buvom blogas mismečas jiems, taip pat Šiauliai mums kažkaip buvo neparankus tas varžovas ir jie tą išnaudoja. Plius, nu, jie gerai sukompletuoja tą komandą. Pasmėje, žiūrėkit, jie rytui davė kovą, išskirus ten turbūt vienas kitas varžybas ir manau Žalgiriui vieną kartą, porą kartį kas. Kaip manai baigsis serija su Žalgiriu? Ar nuo Šiaulių tai priklausys, ar nuo Žalgirio, kaip baigsis serija? Nu, čia kaip Žalgiris sužais dabar didžiausias klausimas Lietuvoje turbūt yra, nu. Ne, nieks. Nu, esu aišku, žiūrint, sakykim, gerai, žiūrint Lietkabelio tokį tolygų gerą žaidimą visą sezoną, ne? Jie tokių labai didelių dobių ir neturėjo. Tai Žalgiris turėjo nuo, sakykim, tokias duobės nuo pergalės prieš Barceloną iki pralaimėjimo, nu, taip pačia Jonavai, ne? Tai toks labai banguotas sezonas. Tai kaip baigsis, kaip, nu, vis tiek visi turbūt sakytų, kad Žalgiris yra favoritas ir Žalgiris laimės, bet ar sakyčiau, kad būčiau žiauriai nustebęs, jeigu Šiauliai laimėtų, nu, negaliu to pasakyti, bet, nu, Žalgiris turėtų laimėti seriją. Netrodo, kad dar seniai, ne taip seniai būtų atrodę, kaip kosmosas šnekėt, kad Žalgiris gali nu, tai, mažajam prasme, finale prieš nuo Šiaulių gal net gaut. Nu, ta prasme, ar pradėkim nuo to, kad jau ketvirtfinalyje vos perėjo. Tai Taip. Tai jeigu žiūrėsim, kad, sakykim, Žalgirio gegužės mėnesio rezultatai keturios pergalės, penki pralaimėjimai. Tai nėra tas, sakykim, Žalgiris, ne, ko laukia sezono nu, ne tai, kad ko laukia, ko tikėjusi sezono pradžioj. Manau, ir patys žaidėjai, ir visi, kas žiūri. Bet ir tie patys Šiauliai, nu, jiem tai bus, sakykime, jie bus pilnos motivacijos žais, nes jie yra, nu ką, jie žaidžia ir prie Žalgirį, žaidžia ir dėl trečios vietos. Fanam, manau, susirinks tikrai pilną salę Šiauliuose. Ar Kaune susirinks pilną salę, aš drįstu abejot. Bet, pažiūrėsim, mum kuo daugiau krepšinio, tuo geriau. O kaip manai nusipelnytų Žalgiris, kad neateitų ties regaliai į tą areną? Aš manau, nu, čia pačių ar būtų pamąstymų arba kažkas jiem? Ar žaidėjams? Nu, jo, tu, pavyzdžiui, žaidėjo pusės, kaip manai, būtų pamąstymas toks? Ne, aš manau, žaidėjai daug negalvos. Jie tiesiog, nors susirinks tūkstantis ar 10 000, jie vis tiek, jis nemanau, kad didelė dalis žaidėjų ten žiūrės į tas arenas, oi, kaip čia nesusirenka, kaip čia, turbūt dėl to, kad blogai prastai žaidžiam. Aš manau, jie eis, aišku, stengsis, kovos ir, manau, tikrai nežiūrės, kas ten pas juos, sakykime, arenai vyksta. Šiaip kaip manai, vat, jeigu vietoj Šiaulių būtumėt jūs prieš rytą, būtumėt panašiai pasirodę, geriau, prasčiau? Nu, šį sezoną prieš rytą turėjom iš trijų varžybų, dvi turėjom tokias, kur šešiesi žaisdami iki pertraukos dar pirmaudom. Nu, mūsų toks kada pas Virgį buvo kitaip? Šešiesi, sakai, pas Virgį, čia yra normalus dalykas. Normalus dalykas, bet kas kart sezono, aišku, ten pas Virgį būdavo, kad sezono negalėjo ten dėl, nu, vienos ar kitos traumos, čia būdavo ir
šiuo atveju COVID-as prisidėjo nelaiku ir ne vietoj, kur sakykime, nu tiesiog turėjom, negalėjom fiziškų mm-hmm. kūnų, net tiek neturėjom. Ar būtume geriau pasirodę už Šiaulius, nu, vėlgi reikia čia atvirai kalbėti, nu nemanau, kad būtume seriją laimėję, ne, prieš rytą, sakykime, ten vienas kitas varžybas gali ištraukti, bet, nu, nėra, nu, sakykime, neturim tiek daug pranašumų kiekvienose varžybose, kad žinai, kad kitai komandai reikia sužaisti daug geriau, kad tu praloštum, ne, tai vienas kitas varžybas, manau, galima ištraukti, bet ne seriją. Žvirgis po serijos ir po sezono atvirai sakė, kad jam legionierių požiūris nepatiko ketvirtfinalį jūsiškių. Jautėsi iš vidaus, kad kažkoks gal atsipalaidavimas, kad atrodo lyg tai, va, tokiai pasiekėm ketvirtfinalį, viską padarėm pusę atostogos. Nu, aš, kai esu žaidęs anksčiau, sakykime, ir užsienį, tu supranti tą, negali pateisinti, bet supranti tą legionierių, tą tokią duoną, kad nu, jie atvažiuoja 9 mėnesiai, sakykime, kitoj šaly, Jonavoj, mažesnė miestelė, ne, bet nu, reikia pažiūrėti ir į tiesą, jie visą sezoną, sakykime, mus traukė, mano buvo 2 kart mėnesio MVP, Juanas po traumos atėjęs gavo, tapo mėnesio MVP, tai jie buvo mūsų vedantys žaidėjai, mūsų lyderiai, tai ar gali tik tai juos kaltinti, gal nebūdavo kažkokios, sakykime, išorinės tos motivacijos tiem žaidėjom, ne, nes, nu... O kokia turi būti dar motivacija? Kai tu turi šansą? Aš turiu minį, kad nu, kiekvienam žaidėjui tu atskirai galva neįlysi, ne, tai tu negali jam sakyti, nu, dabar tu motivuokis, dabar tu nusiteik, nes mum reikia, nu... Aš jo, bet manau, atrodo, kai turi šansą žaisti pusfinalį. Faktas, kai, nu, sakykime, gerai, pasakysiu taip, kad nu, lietuviams turbūt bus didesnė motivacija nu, tai. Žaisti pusfinalį negu užsieniečių, ne? Bet čia tiesiog jo. Apskritai visus imant užsieniečius, ne? Tai nu, jis lietuvis turbūt jaus didesnį grįžęs namo po 5 metų, ne, sakysim, nu va, aš išėjau į pusfinalį. Amerikietis gali, nu, gerai, ne amerikietis, užsienietis gali pamiršti, kad jisai žaidė, ne, tam ketvirtfinalį ir panašiai. Bet čia vėlgi, čia yra kiekvienam žmogui atskirai, čia aš manau, kad buvo per daug nurašyta ant užsieniečių, nes, sakykime, jie tikrai traukė mus visą sezoną ir tiesiog gale. Nu, aš nežinau, ko pritrūko, ar tvirtesnio žodžio, ar ramesnio žodžio, kad jie nu, tiesiog norėtų daugiau prisidėti. Ma bandėt kalbėti su jais? Ne, nu, varžybų metu tu vis tiek labiau galvoji apie komandą. Faktas, kad ten tokių vienų, nu, pas mus, sakykime, blogų replikų nebuvo, nei nu, tiesiog bandai ar prieš varžybos, ar per pertrauką, kad, nu, sakykime, surast tą bendrą kalbą, bet nu, kalbant visi būdavo toj pačioj zonai, kad nu, reikia stengtis, reikia laimėti. Bet išeini ir tada pasimato, ne koks kiek. Nu, gerai, sakykime, paskutinėse varžybose, tai nu, nelabai tenko gali, mano iš vis žaidė 5 minutės berods ten paskutinėse. Tai ir Juanas, man atrodo, panašiai žaidė. Taip. Nu, bet čia yra tas nežaidimas yra, sakykime, trenerio sprendimas, ne? Nes nu, treneris arba leidžia, arba neleidžia ir tada jam priklauso kaip tu. Jo, bet tas sprendimas turbūt pasekmė yra, ne priežastis irgi. Nu, taip, čia tikrai nėra taip, kad čia kaltinė trenerį, kad čia va, jam neleido, tai būtų leidęs jisai, nes nu, mhm. treneris mato, kas vyksta aikštelėje, jisai ne... Tikrai ne iš šiaip susigalvojo lyderiai. Faktas, 100%, čia neneiksi to, bet... Bet vėlgi, kas, nu, treneris turbūt irgi turėtų prisidėti prie tos motivacijos, ne, jis, nu, nes nu, tam ir yra, kad ne tik iksiukai ir nuliukai braižami yra, ne, bet treneris leido tuos žaidėjus į aikštelę, kurie rodė energiją ir tikrai norėjo laimėti. Čia toks retorinis, aišku, kaip manai, va, jeigu žaidėjai, pavyzdžiui, ties play-offais, pradeda taip pusiau atostogumą gyventi, neparodo jų tokio lygio, nes turbūt, kurie yra ekstra profesionalai, mm-hmm. jiems turbūt bus vienodai, žinai. Mm-hmm. Koks tai yra mėno, kiek tu mėnesį esi be šeimos, taip. Jeigu tau yra atsakingiausios rungtynės, tu ten eisi per kraujus, per taip. Bet ką. Kai tu pradedi atsiplaiduoti, atrodo, nu, gal tu todėl tokiam lygiai ir loši, o ne kažkiam aukštesniam, jeigu taip toks požiūris. Na, aš žiūriu iš tos pusės, kad nu, anksčiau ir vėliau, tai turbūt, gerai, sakykime, kitos komandos žiūrinčios pasirašyti tokius žaidėjus, jie turbūt irgi žiūrės, ne, kaip kas,
kas buvo gale ir kaip, sakykim, šitą, jeigu mes pasimsim šitą žaidėją, kaip jisai atrodė sezono gale. Mm. Nu, tai tu, sakykim, pasižiūri ten paskutinės kelias varžybos, kaip užbaigė komanda, kaip užbaigė pas žaidėjas ir jie matys. Ir tada turbūt atsiras daugiau klausimų, ne, kodėl taip baigėsi. Tai ir tada bus, ar skambins, sakykim, Eurolygos komando domėsis, ar skambinsis FIBA Europos taurė. Taip. Tai manau, tas ir kiekvieno komanda žiūrės savo interesų ieškant žaidėjo, ne? Tai jie žiūrės, kaip jisai kovoja, kaip jisai bendrauja su komandos draugais, tiek varžybose, kaip žaidėjas bendrauja su treneriu, kaip jisai, nu, sakykime, kaip jisai atlieka savo rolę, savo vaidmenį, ar gerai tą daro, ar jisai įsipaišo į mūsų sistemą. Tai manau, visi tie klausimai, sakykime, komandos vadovam ir treneriam kyla ir jie yra atsakomi, nu, jie gauna tą atsakymą pasižiūrėdami žaidėjus, nu, sakykime, video įrašus. Apie Jonovą šiai buvo kalbama, kad čia LKL debutantai tokie, nors aš kai žaidėjų sąrašą pažiūrėjus, žinai, netokie yra debutantai dauguma. Galima šiek tiek ten nurašyti debutantų statusą iš tą sezoną, ar manai į žaidėjų patirtį pasižiūrėjus, nelabai tas argumentas. Na, vardas manau, kaip ir naujas, bet žaidėjai tai nenauja. Jo, kad debutantai tai vis tiek yra tas, kad, nu, sakykime, iš vadovybės pusės, ne, sakykime, iš komandos pusės debutantai, bet... Daug LKL debiutavusių nemanau, kad turėjom šiais metais. Iš žaidėjų tarpo, nežinau, kas Justas nebuvo žaidęs, ne Ramanauskas LKL. Man atrodo. O visi kiti, tik tai buvo didelis klausimas, kaip tu, nu, tai yra, sakykime, visiškai naujai suburta komanda. Iš praeitų metų buvo likęs aš ir Kalilas. Edvinas, Trysė, bet Edvinas, ne, nu, sakyk, ne nuo pradžių praeito metų, ne, buvo pasijungęs, tai, nu, tu turi tris žaidėjus, sakykime, iš praeitų metų, tai aš sakyčiau, kad tai yra nauja komanda, nes tu neturi, gerai, lieka kapitonas, lieka dar vienas startinis žaidėjas, tu turi viską aplinkui lipdyti, ne, tai kaip tu tą sulipdysi, vat, nuo to ir priklauso, ar tu būsi ketvirtas, ar tu būsi vienuoliktas. Paminėjai šiaip, kad kad nauja organizacija LKL. Kaip Jonavai kaimo komandėlį sekėsi vadovybei su Vaidu legendiniu priešaky į LKL mentalitetą peršakinėt visą į LKL? Ne, čia ne man turbūt klausimas turėtų būti adresuojamas, bet mes žiūrėjom... Nu, tu matęs LKL daug komandų, tu matęs daug organizacijų. Taip, bet aš nesu buvęs organizacijų viduje iš tos, kur yra priimami sprendimai vieni ar kitą. Ne? Mes bet vis tiek kažkiek matosi mentalitetas. Nu, matosi, tu vis tiek komandos dalysasi. Ne, apie kurį mentalitetą tu kalbi? Bendra, visos organizacijos paėmus, nuo viršaus prie pačios. Aš tik pasakysiu taip, kad mes kaip žaidėjai, mes ateidavom į... Sakysiu iš savo pusės, ne? Kai mes žaidėjai ateidavom į salę, salė būdavo paruošta, sąlygos ten yra tikrai geros. Ir ta prasme, nu, buvęs per daug komandų, tai nu, sąlygos turbūt, pavadinkim gerai, ką čia apėjus, gerai, top 5, top 6 turbūt Lietuvoje, pagal salę viskas gerai, rūbinė viskas gerai. Gyvenimo sąlygos geros, gyvendavom, arba man iš vis Vilnius valandą nuo Jonavos, bet gyvendavom Jonavoj, šituo klausimu nėra. Sakykim, su žaidėjo algom ar vėlavimais klausimų nėra, nebuvo iki to tas. Tai mūsų fokusas tas ir yra, kad ar mums sąlygos yra, nu, ar, ta prasme, ar mes galim kažko norėti prašyti daugiau, mes jeigu kažko trukdavo, mes tą išreikšdavom, ne, tai iš sąlygų prasmės viskas nėra klausimo, ne, su to visu, iš to, ar ten, sakykime, vadovybė, nu, mes nelendam ten jų tų sprendimus, bet nemanau, kad buvo didelių kažkokių klaidų daroma sezono metu, ne, na, aišku, ten būdavo, ten žaidėjai vieno kito paprašo, kad ten kažkiek tas pavėluoja, nu, bet tai yra natūralu, ne, sakykime, kai žiūrint į žmonių skaičių, kuris dirba komandoje, ne, iš tos, tai, nu, ten turbūt, nu, reikėjo suktis per galvą keliem žmonėm, ne, tą visus tos darbus darant, bet manau visumoje, tai nu, aišku, ten tenka pakariauti ir Virgiu, ir žaidėjams, sakykime, su Vaidu, bet tai ten tokie yra vietiniai karai. Bet dėl kokių dalykų, čia turbūt, aišku, mažas komandos tokie niuansai, ne? Nu, tai būdavo tokių, kad, sakykime, ta informacija nesuvaikšto
sakykime, kuriuo metu ten tos treniruotės ateina, nes būdavo gaudom dieną prieš, kad ten reikia susirinkti, sakykime, ne tą, ten kitą valandą. Bet nebūdavo tokių, sakykime, nebaigėm sezono, kad būtų kažkokių neišspręstų klausimų. Nu, buvo, gal sezono gale ten turėjom turėti treniruotę, ateinam, nėra salės, ten stalo tenisas yra. Ir tokia, nu, kažkoks nesusikalbėjimas, ar ten koksai, nežinau, ar ten nestalo tenisas, gal ten vaikų kažkoksai buvo, vaikų, nežinau, miesto kažkokia šventė. Mhm. Tai jau irgi piktas. Nu, aš manau, ten visi pikti buvo ten tuo metu, nes kaip tik buvo prieš, dabar prieš kurias šia varžybas, turėjom iš Šiaulius važiuot berods ir turėjom, neturėjom, nu, turėjom tokį paspardymą salį. Prie vaikų pasijungę. Ne, ne, ta prasme, turėjom kitoj salį pamėtymą, bet ten... Iš bėdos. Neturėjom, jo, neturėjom tokios pilnavertis treniruotis. Šiaip gal čia ir tas dalykas, kad į LKL netaip sunku klubom įsiliet naujiem, kad šiaip pas mus tokios kaimo mentaliteto biški komandos kai kurios. Nu, ne iš blokos pusės, bet tiesiog tokio labai basic lygelio. Geros ten, bet turnyruose kodžiuose, nors nežaidžiančios, ten ofisas iš ten kelių žmonių, nėra didelių organizacijų, viskas labai paprastai atrodo, nėra ko iš to NKL, jeigu ateina kažkiek padaresnė komanda, ko didelio skirtojom kaip ir nėra jam. Na, čia turėtų būti turbūt lyga irgi adresuojamas, ane, šitas klausimas. Jeigu lygai pakanka, sakykim, kad tos, nu gerai, sakykim, jeigu reikia kažkokios lyga prašo komunikacijų iš to klubo, ne, kad ten būtų per socialinius tinklus viskas, kažkas, kas klipia, nu, tai turi samdyti žmogų, nu, pats nemokėsi visko daryti, ne, tai, tai čia turbūt aš mąstyčiau, kad čia lyga turėtų, nu, pats klubas, jeigu jisai, jeigu jam niekas priekaištų neskelbė, nesako, ar ten iš savivaldybės neateina, jeigu ten rėmėjai yra pagrindiniai, kad kažkokie čia, nu, sklaidos nėra, ar ten dar kažko, ar ten fanai nesirenka, ne, kad ten kažkokios gražos negauni, bet aš manau, čia pati lyga turėtų, jeigu norint, kaip tu sakai, to kaimiško, sakykime, išvengti, nu, jie tą turėtų spaust klubus. Bet, nu, kas yra lyga? Lyga tai yra visi kiti klubai, ne, tai visi kiti klubai priimdami sprendimus, norėdami, kad, sakykime, ta lyga iš kaimiškos virstų į miestietišką, ne, tai, nu, jie turėtų tokius sprendimus priiminėti. Jo, bet šiaip, žinai, atrodo, keistų lygos tikslas 12 komandų, kai atrodo dar šitom truputėlį kartais reikia profesionalumo pridėti, einam ant kiekybės. Nu, iš žaidėjų, paradoksas. Iš žaidėjų pusės žiūrint, tai nėra blogai, ne, sakykime, nes tai atsiranda dar nu, 10-12 darbo vietų, tai mes, kad ir 12, kad ir 15 būtų komandų, mums to tik geriau. jo, tai va, dabar gal uždėtis. Nu, įdomu. Alytaus kaip... neliks. Bet čia, nežinau, oficialiai, jau neoficialiai. Nu, man kažkaip... atrodo, čia jau... Turėjo balandžio 28, nepaskelbė. Jo, bet kažkaip Alytaus play-offas, aš... tai, žinai, biškelis data apsišauta buvo. Nu, nežinau, čia vėlgi, ne mūsų buvo apsišauta, ne. Nu, tai mes taip. Mes tik laukiam informaciją, kur čia kas... Taip, tai visi čia laukia, bet kaip nėra, taip nėra, žinai. Nu, mėno praėjo. Nu, čia komunikacijos, galbūt kažkoksai, va, hiccupas, kur, va, reikėtų išspręsti. Galės pasimokyti, vat. Nemanau, kad jie žiūrės ką. Tikrai nemanau. Nors šia ką gali žinot. Taip. Šiaip iš visų organizacijų, kurio LKL esi buvęs, kur matei, kad tuo metu, aišku, praėjo nuo kai kurių ten 10 metų, taip, kur labiausiai trūko tokio profesionalumo tuo metu, ar Kėdainiuose, kokiuose, ar Utenoj buvo, tik tai man atrodo, atėjusi lyga tau Utena. Dabar nori pakišti mane, ne, po... Ne, tai dabar, kaip sakyt, dabar ne, net faktas, tie patys... Faktas, kad viskas, kas buvo anksčiau, tas komandas galėsi pasakyti, kad trūko kažko, nes tu tai dabar, ką turi, yra normalu, ne, taip. Tai sakykim, mano gal pirmi metai Kėdainiuose buvo tokie, kad tiesiog sąlygos buvo tos, kad dar treniravomės ir žaidėm toj senoj salytai tokioj, ne, tai vat iš tų sąlygų turbūt buvo praščiausi, be aišku, paskui jie kai pasistatė areną, ten visai kitos sąlygos. Utenoj buvo viskas ok, tik po Utenos Prienai, tai Prienai jau yra, ten irgi viskas buvo ok. Ne, nu, gerai, sakykime, iš tų sąlygų Kėdainiai, kada žaidėm toj pirmoji, toj mažoji arenai. Bet ir tada turėjom gerą komandėlę, ten treti buvom federacijos toj taurį, tai tokie smagus metai, bet sąlygom, sakykime, kad teko toj senesnėj sąlygos trenuoti, bet palygint su visom kitom, tai taip.
Šiaip dabar apie jaunimą kartais sako, kad labai išlepia, žinai, nevertina, ten kažką turi geras sąlygas, turi viską, kur reikia, bet ten nei autoritetų turi, nei ką tu pastebi šiuolaikiniai kartuoja tokius dalykus, ar ne, kad nelabai vertina, kiek geras sąlygas tam pačiam LKL turi. Galbūt pasakysiu taip, aš buvau taip tarp per vidurį tų, kas, sakykime, pradėjo žaisti, nu, sakykime, LKL, nu, kada, nuo 93-ų, ne, ir nuo, nu, sakykime, dabar 22-ų, tai tie veteranai, kurie pasakodavo, kokia būdavo ta, tai vadinama, dedovšina, ne, tais visais vidutiniais 95-aisiais, ne, tais mid-90s. Gudus sovietų palikimas. Taip, tai jeigu jiem pasakytum, ta prasme, kokie tada buvo vyresni žaidėjai, kaip juos vaikydavo ir kaip būdavo, sakykim, prie fizinio smurto net prieinama, ne, nu, čia jų pasirinkimas tą daryti. Ir kaip yra dabar faktas, kad dabar pasakytų, kad tikrai jaunimas turi dabar daug lengviau, negu jie turėdavo, ne, bet ar jie pasirinktų, kada būtų geriau būt, ar dabar žaist, sakykime, prie tokio vangesnio jaunimo, ar tada aš, manau, vis tiek dabar rinktųsi šių laikų požiūrį. O tu pasusidūręs, kad tave vaikė? Ne, aš jau patekau į tą, kad aš vis tiek pradėjau grįžęs jau po universiteto 24-25 ir prisijungiau prie, sakykime, pirmi trys sezonai užsienį, tai nebuvo tokie, kad kažkas ten būtų, grįžęs į Lietuvą irgi būdavo jau tas, nebūdavo tarp jauniausių, tai nepatyriau to, bet pas mums jau nebūdavo, tai visada komandose, kuriuose žaisdavo, būdavo tiesiog ta gera chemija, nes tu supranti, kad, nu, tu pyksis su vienais kitais, bet ar tai atneš gerus rezultatus, nu, greičiausiai ne, tai vis tiek bandai sieki bendro tikslo su susipyksi paso negausi. O su kaip fizinio smurto atveju esi girdėjęs, ką tau yra pasakoja, kokie baisiausi dalykai? Tai fizinio smurto, nu, jo, aš suprantu, kad čia tai nėra kažkoks toks ten. Nu, nėra, kad tave su lazda trauma. Taip. Bet, nu, fizinio smurto yra tekę ir šiais laikais matyti. A, ne, Simui. Ne, Klaipėdai, Simas mėgdavo jaunimą prižiūrėti. Nu, jisai yra sakęs, kad jaunimą mėgdavo pamokyt. Ne, bet, nu, tai, bet pasakykim taip. Simas tai toks kaip tėvas. Jo, bet tai nebūdavo tas, nebūdavo iš niekur ir dėl nieko, ne? Tai, nu, bet tai, nei, sakykim, nebūdavo kažkur toli, ne, toli iš tos esmės neišeidavo, ką norėdavo padaryti. Seabet, lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.